Nu ką, lieka pasveikinti Uteną su trečia vieta. Deja, mums šiandien varžybos labai nepavyko. Labai žaidėme banguotai. Pradžią išėjome lyg ir susikaupę, bet toks jautėsi stresas. Ir kuo greičiau norėjosi, kad jis nusiimtų, nepavyko mums tas dalykas. Ir Utena kažkiek nutolo. Paskui vėl sugrįžome į tas varžybas. Bet tie sugrįžimai visi pareikalavo daug tų jėgų. Ir deja. Sunku kažką pasakyti, nes, kaip sakant, užėmė tą prasčiausią vietą turnyre, ketvirtą, nei medalį, nei nieko. Nežinau, kažkaip buvo gal keista, nes atrodė, gal Utena turėtų jau didesnį spaudimą, bet varžybos pradėjo, mes labiau susikausti, jos paleidom, nors sugebėjom grįžti, bet vis tiek vėl porą klaidelių ir iš karto jie bėga greitą, mus nubaudė už to ir po to nebesugebėjom atsakyti jiems. Mes to nusipelnėm, iš tikro, negali sakyti, kad Klaipėda ten nenusipelnė, arba jie mažiau kovojo, mažiau norėjo, bet aš manau, mes sunkesnį kelią nuėjom iki šitos bronzos, sakykim, tos, nu, vis tiek vienaip ir kitaip taip istorinės bronzos, nes gal antros be abejo, bet, nu, šitas kelias dabar, sakykime, pasiekti tą top 3, tai yra sunkiausias vis dėlto, nes dabar iš dviejų rungtynių žaidys su to pačiu reikėjo mums su Rytu žaisti, tai tikrai buvo sudėtingas momentas ir nelengvas. Smagu, kad atnešam džiaugsmą savo žaidimu, savo miestui, savo fanam, tie, kas mus myli ir tie, kas mus nekenčia. Tai taip mums visiems reikia. Ar turim klausimą? Lukas Malinauskas, prašom. Treneri, mes visi nekantram laukiam, ką šito event sudėtis gali šitam kampe turnyre įvykėti Rytą. Susidūrėt su Lietkabeliu, kurie yra tas dvi komandos pagrindiniai jūsų varžovai LKL dėl antros vietos. Dabar vertinant jūsų komandos potencialą, jūsų akimis, koks yra tos šitos komandos potencialas, ar tai yra antra LKL komanda, ar tai visgi trečia? Mes esam dabar treti. Tai reiškia, šiai dienai mes esam trečia komanda Lietuvoje. Bet tai čia yra, vadinasi, šiandien kokia diena? Vasario 14 berods. Taip, tai vasario 14 dienai esam Lietuvos trečia komanda. Vasario 15 dienai arba iki kitų rungtynių ten kokių vėliau, tai jau bus nebežinia, reikės iš naujo toliau muštis, kovoti ir atiduoti save taip, ką darėm prieš tai. Tai šiai dienai yra taip ir tuo galim, kaip sakau, didžiuotis. Lietkabelis, taip, jie to fiziškumo, sakykim, panaudojo vakar daugiau negu mes, jeigu būtų įsijungę tie šaunus vyrai, ten Čepukaitis, sakykim, Šulskis, kaip jie šiandien, sakykim, galbūt kitiem nėjo, kaip pavyzdys, Getsui ten laisvi metimai nesukryto. Bet jokių problemų, kada žaidžia komanda, kada man kaip treneriu aš galiu, kaip čia, strateguoti galiu, kada galiu stumdyti tuos šachmatus, o kada kažkur du žmonės dingia, nu, tiesiog, ar trys ten kokie, nu, yra sudėtinga, tu ten pas mus ta rotacija nebegalinė, tikrai. Tai tada tu tiesiog labai apspręstasis ir sudėtingas su tokiu fiziškumu žaisti ten 5-6. Tai šiandien turėjom, nors Klaipėda tikrai ir 10 kamuolių tų pačių nusijėmė, jie turi tos ikros, kaip sakom, mes taip vadinam, slengų ten visur, ir ant pečių, ir ant blauzdų. Tai bet mes šiandien vyriškiau sustovėjom, paprasčiausia vyriškiau. Tai buvo vienas iš tokių, nu, tai svarbu, tokiuose tituluose tu turi pastovėti už save. Turime klausimą iš LKL Akademijos. Sveiki, trener. Labas. Kaip motyvavot žaidėjus, kad po vakarykščio patirto pralaimėjimo šiandien sugebėjo komanda parodyti tokį galingą pasirodymą? Aibės minčių buvo vėlgi, kaip sakau, kaip pradėti, kaip juos, ar ten užrėkti ant jų, užspausti juos ir ten rodytas klaidas, ar tai atvirkščiai to ant pozityvo ir viso kito. Tai šiek tiek panalizavom, taip keliais žodžiais trumpai vakar dienos rungtynės, pasakiau, kad vyrai, jūs dėl to, kad vakar nesužaidėm kaip komanda, mes dėl to, dėl vienos dienos ar vienų rungtynių netapom blogesni. Nei vienas ten, nei Vaidas Šepukaitis, nei Vytautas Šulskis, pasikartosiu, jūs dėl to netapot prastesni žaidėjai. Taip gal suveikė tas stresas, tas, nu, suveikė, nu, tai ką padarysi, bet mes žmonės esam, nepamirškit, mes žmonės, aš žmogus, aš ne robotas, jie lygiai tokie patys. Tai ką padarė, mes peržengiam per save.
nežinau, ten, dabar gal visi gudrus sako, o jo, Juventus čia dabar, čia jau jo, čia, čia jau dabar, jie čia turi kažką imti. Net ir dabar mes nieko neprivalom imti. Aš kaip sakau, Žalgiris vienintelė komanda, kuri privalo tapti čempionais. Toliau Rytas turėtų tik tai gauti nuo Žalgirio, Lietkabelis turėtų gauti nuo, nuo Žalgirio ir nuo Ryto. Mesgi turėtumėm būti nuo, ten, nuo tos ketvirtos vietos iki ten kažkur. Tai, tai va tie dalykai yra svarbus. Mes peržengėm, mes padarėm daugiau. Reikia tą pripažinti, čia kaip nori tie, tie, tie ekspertai ar, ar dar kažkas čia bando kažką mums primesti kažkokias tai etiketės. Taip, Vaidas Kariniauskas žydi, taip. Bet jisai, nu, kur prieš tai buvo, ten, sakykime, nebuvo jo, ten, tie patys kiti žmonės. Aš jais didžiuojuosi iš tikrųjų, ką jie daro ir kaip jie stengiasi ir, ir visai nepykstu dėl to, kad mes tam pra, vakar pralaimėjom. Tiesiog mes esam žmonės. Paskutinis klausimas, Lukas, mačiau kelią ranką, taip, Lukai? Trenerė, kiek šitas turnyras jums padėjo susipažinti dar kitaip su šitą komandą ir pamatyti savo tos tikruosius lyderius tokiam titulo kontekste? Jo, geras klausimas. Nu, psichologija tai yra... Aš visada galvojau, kad aš nu, toj vietoj gerai orientuojuosi, bet, bet davė tikrai tokio apmąstymam to peno, nes tu turi išlaviruoti. Nu, vat gerai, aš visą praktiškai naktį šiandien galvojau, nu gerai, tai ką aš galėjau dar padaryti? Nu, nežaidžia, 2-3 žmonės, iš ten 10 žmonių dar ten kitiems, šiaip pirmas, apskritai pirmą kartą ten kokie 3-4 tokiam turnyre apskritai, nu, vat nežaidžia, ir, ir, ir taip, taip, tai gavau patirties beprotiškos daug, nes tada turėjau dar kitaip daryti, dar būčiau šiandien, jeigu žaistumėm iš naujo, dar kitaip daryčiau prie tokios situacijos, tai patirtis be jokios abejonės, aš ir pakankamai esu dar jaunas treneris ir aš mokinuos, nes aš kažkoks stebuklą darys. Viskas darbo ir, ir su galva pasiekėm. Rungtynės tikrai nebuvo lengvos. Iš pradžių šiek tiek sunkiai pradėjome. Sėk yra tas jauduliukas, žaidžiam dėl, dėl medalio. Bet džiaugiuosi, kad komandai turime patyrusių žaidėjų ir susitvarkėm su to spaudimu ir rodėm savo pranašumą. Tai tikrai buvo geras rungtynės ir esame laimingi. Mhm. Laikas žurnalistų klausimams, jos galite užduoti pakelę ranką. Taip, matau, Lukas Malinauskas, prašom, Lukai. Labas, Vytai, kiek buvo nerimo, kaip atrodys šiandien kovoti dėl trečios vietos, kaip vakar buvo taip pakankamai kirsta per jūsų ambicijas, vis tiek triškot noriu žaisti finale? Neskaičiau, kad buvo tokio kažkokio nerimo, mes vis tiek esame, žinom, kad esame gera komanda, tikrai vakar nesužaidėm, kaip galėjom sužaist, gal tas jaudulys kažkiek pamaišė, bet... Na, kaip ir pasikartosiu, kaip ir sakiau, kad džiaugiuosi, kad Hebra susitvarkė su tuo, su tuo jauduliuku ir, ir išėjom ir rodėm savo pranašumą. Taip, vėl Lukai, prašom. Kas patį asmeniškai supykdė ketvirtam kelinį, 9 taškai pelnyti, per pirmą pusę 1 taškas, kas patį asmeniškai supykdė, kad įmės tiek iniciatyvos ir matėm paties emocijas? Supykdė tas, kad komandos draugai pirmoji pusė mane pasavo kamulio, tai antroji pusė atsiemiau.